Ar žinojote, jog LinkedIn socialiniame tinkle yra virš 645 milijonų aktyvių vartotojų? Ir kas 2 sekundės prisijungia vis naujas. Nepaslaptis, jog 4 iš 5 LinkedIn vartotojų yra verslo sprendimų priėmėjai. Ar žinote, ką tai reiškia? LinkedIn socialinė platforma yra pirmoji platforma pasaulyje orientuota būtent į pardavimus. Tačiau kaip rasti tuos potencialius klientus? Pradėkite nuo savo asmeninio pažinčių rato plėtros. Jeigu žinote, kas yra tiksliai jūsų sprendimo priėmėjas, iki paskutinės smulkmenos, kokio tipo kompanijoje jis turėtų dirbti, kokią poziciją jis turėtų užimti, kokią ekspertizę arba darbo patirtį jis turėtų turėti ir panašiai, šitą informaciją galite sudėti į LinkedIn filtrus. Nuėję ant paieškos eilutės, įveskite arba pozicijos pavadinimą, galbūt netgi kompanijos pavadinimą. Filtrų dėka galėsite išfiltruoti tam tikrus žmonės, kuriuos norite pasiekti. Pasirinkdami lokaciją, galbūt mokymos instituciją, kurioje jie mokėsi, taip pat kompanijos tipą ir industriją. Paspaudę Enter išvysite nemažą rezultatų kiekį. Išsigryninkite, į kurią rinką jūs stengiatės eiti. Pasirinkę vieną iš tų potencialių kandidatų, jį galite pridėti prie savo pažinčių rato. Tačiau nepamirškite, jog tą padaryti galite su personalizuota Add a Note žinute. Tokiu būdu jūs išvengsite mokėjimo LinkedIn už privačias žinutes e-mail ir sukursite jau šiltesnį ryšį su potencialiu klientu. Svarbu paminėti, jog ir verslo paskyra gali atnešti naudos ieškant potencialių klientų. Čia atsiranda reklamos galimybė. Tokią galimybę turite tik turintis verslo paskyrą. Galite skleisti reklaminę žinutę, irgi išfiltruodami labai tiksliai iki savo tikslinės auditorijos. Tokio tipo reklama kaip Sponsored Email, mokamos žinutės, bus išsiusta tik jūsų tikslinio auditorijos rato žmonėms. Tokio tipo žinutės konvertuoja žymiai geriau negu elektroniniai laiškai. Ar žinojate, jog jų atidarimo kiekis ir procentas siekia net 80% didesnį negu elektroninių laiškų? Taip pat nepamirškite, jog pridėję žmogų prie pažinčių rato, iš karto nesistengite jam parduoti. Tokio tipo vartotojus LinkedIn'as stengiasi blokuoti. Sekite jų turinį, pasistengite įsitraukti jų komunikacijos žinutes ir galbūt po kiek laiko perkelti jūsų pokalbį į susitikimą. Svarbu paminėti, jog LinkedIn organika šiuo metu yra labai puikia. Tačiau darant paiešką klientų arba potencialių pirkėjų, LinkedIn'as vėlgi gali jums tai uždrausti. Tai išspręsti galite įsigydami Sales Navigator funkciją. Jos dėka jūs galėsite išsiųsti tam tikrą žinučių kiekį per mėnesį būtent savo tiksliems vartotojams, išsisaugoti sąrašus savo auditorijos, galbūt netgi paieškas, taip pat sekti ir žiūrėti turinį potencialių klientų, jų net nepridedami prie savo pažinčių rato. Tačiau nepaslaptis, jog Sales Navigator funkcija yra gana brangi Lietuvos rinkai. Boolean Search. Kabutės, skliausteliai, AND funkcija, OR funkcija arba NOT funkcija. Kabutės, ieškant, jums padės užfiksuoti tam tikrą poziciją. Tarkim, jeigu ieškote Marketing Manager, rinkodaros vadovas, ar ne, uždėdami kabutes, jums LinkedIn'as suras būtent abiejų raktažodžių variacijas. Be kabučių jūs matysite tiek Marketing žmonės, tiek Manager žmonės. AND funkcija. Jeigu norite surasti žmogų arba potencialų sprendimo priėmėją, kuris yra tiek vadovas, CEO, tiek marketingo arba rinkodaros žmogus, marketing. Galite įvesti tai CEO and marketing. Ir LinkedIn'as jums sugeneruos visus potencialius žmonės, kurie turi tiek CEO, tiek marketing raktažodžius. NOT funkcija. Jeigu žinote tiksliai, kad jums reikia pardavimų vadybininko, tačiau ne rinkodaros vadybininko, įveskite raktažodžius Sales, NOT marketing. Tokiu būdu jums suras žmonės, kurie dirba pardavimų sektoriuje, bet neturi nieko bendro su rinkodara. Tuomet galbūt jums reikia žmogus, kuris dirba su rinkodara ir su pardavimais. Tam reikalinga funkcija OR. Įvedę į paieškos eilutę Sales OR Marketing,
Tokiu būdu jūs galėsite surasti žmonės, kurie savo profilyje pozicionuoja tiek sales, tiek marketing raktažodžius. Ir skliausteliai. Jeigu norite apglėbti tam tikrą paieškos funkciją, kaip pavyzdžiui, įvardindami lokaciją Lithuania and skliausteliai CEO and CMO skliausteliai, tokiu būdu surasite tiek lokacijos, tiek pozicijos žmonės.